Aš tai džiaugiuosi, man reikia taip užsiknysti kokiam Omantui. Nes jis, kai žaidžia šitą, nes jis, kai žaidžia dabar Elden Ringą, jam labai daug reikia užsignisimo. Aš galvoju, kad reikia užsidėti tipo counterį, kiek aš kartu mirsiu, bet dabar aš kai žiūriu, seniai be šansų čia mirti. Turi realiai žiauriai sufeilinti, kad mirti. Boom! Just like that, baby. Žiauri sunku, žinok. Turbūt sunkesnio žaidimo nėra. Turizmo. O, vėl tas pats reisas. Once you kill the Don, every Mafia member wants your fucking head. This can make any optional missions you didn't complete a nightmare to finish if you decide to do them after you killed Salvatore. Pirmas? Yeah, let's go. Tu rimtai? Nu, lip! Taigi lip, kasilė! Kaip? Kaip? Tu turbūt juokauji. Ne, jeigu aš praeisiu, čia bus kosmosas. Nu eik tu kakoti. Eik tu šikti. Cancel. Nu tu... Iš dviejų šūvių. Aš net prisimenu, kad GTA 5 tai net nėra tokio sunkumo. Iš dviejų šūvių. Šatguno. Buvo mašinas, nėra. Man... Ne. Tiesiog ne. Hell no.